O Tanki Mail – viena iš pirmaujančių kompanijų Baltijos šalyse, kuri daugiau nei 25 metus teikia krovinių gabenimo ir logistikos paslaugas visoje Europoje. Nuolatinė plėtra ir paslaugų kokybė yra UAB O Tanki Mail varomoji jėga. Mūsų transporto dispečeriai dirba 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Planuoja krovinių srautus ir kontroliuoja užsakymo įvykdymą. Mes turime galimybę pervežti didelį kiekį birių krovinių per trumpą laiką – iki 10 tūkstančių tonų per 24 valandas. Kroviniai visada pristatomi tiksliai pagal grafiką. Daugiau nei 150 transporto priemonių ir didelis klientų skaičius užtikrina efektyvų logistikos planavimą ir užsakymų įvykdymą. Mes atliekame birių krovinių gabenimą savivarčiais ir puspriekabėmis su judančiomis grindimis, silo autosisternomis, visų rūšių skystų krovinių su sisternomis, taip pat ADR negabaritiniams kroviniams skirtais automobiliais ir tentinėmis puspriekabėmis. Transporto parkas nuolat papildomas naujais, ekonomiškais ir neteršinčiais aplinkos sunkvežimiais, kurie atitinka Euro 6 standartą. Techninę parko būklę rūpinasi mūsų techninio skyriaus profesionalai. O Tanki Mail tikslas yra kurti glaudų bendradarbiavimą su kiekvienu klientu. Mumis pasitiki didžiausi grūdų ir kitų žemės ūkio produktų augintojai Baltijos šalyse. Eksportuotojai. Taip pat inertinių medžiagų ir medienos gaminių gamintojai. O Tanki Mail – jūsų krovinių gabenimo ir logistikos partneris.